Sprendžiau dėl to, kad priešininkai man pasiūlė bėgti. Tai toks ir buvo sprendimas, nežinau. Ai, galvoju, padarysiu gerą treniruotę šiandien. Tiesiog taip ir gavosi. Pati trasa, ar sudėtingų yra vietų, ar tiesiog malonus bėgimas su gražiais vaizdais? Trasa, nu kaip, dinamiška labai. Iš tikrųjų yra ir į kalną bėgti, ir nuo kalno bėgti, ir miško to keliu. Jinai nėra lengva, bet nu, ir ne pati sunkiausia, kur esu bėgęs. Iš tikrųjų, tai visai normali. Kaip treniruoti, sakau, labai gera trasa. O kadangi dar ir varžybinė atmosfera, tai sakau, varžybos yra pati geriausia treniruotė. Kokie šių metų planai? Turi startų, kurias tikrai esi užsibrėžęs sudalyvauti ir labai laukiu ruošiesi jiems? Tai dabar pagrindinis startas Lietuvos čempionatas stadione. Tai man irgi naujas dalykas, nes aš nesu stadioninis bėgikas. Tai tam dabar ir ruošiuosi rugpjūčio mėnesį. O šita trasa aplink Žaliuosius ežerus, ar būna, kad čia atvyksti ir tiesiog pasitreniruoti vakarais, nes tave aš dažniausiai matau bėgant palei nerį tame take, ar būna, kad čia tiesiog treniruoti užsukė, ar tai buvo pirma proga susipažinti su trasa? Aš esu čia bėgęs prieš 2 metus, šiaip čia nesitreniruoju, bet atvažiuoju kartais su šeima pasivaikščioti.